Sveiki, Lietuvos ryto televizijos eteryje Nauja diena ir aš, Tadas Sinantavičius. Šiandien aptarsime naujienas nekilnojamo turto rinkoje, kurią ir vėl drebina permainos. Taip pat aiškinsime, kodėl valdžia nutarė atsikratyti ypač patrauklioje sostinės vietoje esančio reabilitacijos centro Pušyno kelias. Na ir žinoma, aptarsime politinės aktualijas. Antai buvęs konservatorių premjeras Andrius Kubilius nemato vyriausybės klaidų nei elektros vartotojus ant ledo palikusioje Perlo istorijoje, nei priežasčių, kodėl iš postų turėtų trauktis Gabrielius Landsbergis. O ką apie tai mano buvęs socialdemokratų premjeras Gediminas Kirkilas. Bet pirmasis mano pašnekovas šiandien statybų bendrovės Haner vadovas Saridas Avulis. Sveiki. Ir pakalbėsime apie tai, kad pranešama, jog kurį laiką buvusi nekilnojamo turto pirkimo bumą keičia štilis. Pirkėjai išėjo atostogų brangiems naujos statybos būtams praėjusią liepą, jau jie ištarė ne ir būsimą ir savo būstą perka antrinėje rinkoje dairosi jo. Ten atseit matomas šioks toks netgi aktyvumas. Nepaisant to, kaina nekrenta. Paaiškinkit, pone Arvydai, kas čia vyksta toje nekilnojamo turto rinkoje. Iš tikrųjų, šiemet nekilnojamo turto rinka išgyvena tokius išbandymus, kurių turbūt nebuvo paskutinius 10 metų. Nuo praėjusios Taip, nuo 2009 metų. Tai tokių išbandymų nėra buvę. Ir pagrindinė priežastis, tai manau, kad buvo karas Ukrainoje. Tai buvo impulsas, kuris privertė tam tikrą sluoksnį gyventojų susimastyti ir pagalvoti, ar tikrai tinkamas laikas įsigyti būstą. Baimių tuo metu buvo tikrai labai daug. Buvo nemažai pranešimų, kad karas nesibaigs tik tai Ukrainoje, gali jis persikelti ir į kitas šalis. Ir aišku, kad tokia informacija jinai privertė kiekvieną turbūt žmogų pasvarstyti ir pamastyti, o kai bus, jeigu taip iš tikrųjų nutiks. Kitas dalykas tai yra... Bet kiek ilgalaikis tas dalykas buvo? Jis nebuvo labai ilgalaikis. Žmonės atsitokėjo jau... Atsitokėjo gana greitai, maždaug po mėnesio laiko. Kovo mėnesis toks buvo, sakykime, šokas. Balandžio mėnesį jau kaip ir buvo galima matyti, kad rinka vėl atsigauna. Bet mus pasivijo kitos blogos naujienos, tai yra tai, kad nutrūkus ryšiams su Ukraina, su Baltarusija ir su Rusija, dramatiškai pabrango metalas. Bet tos logistikos grandinės pradėjusios buvo eižėti jau ir anksčiau, ir prieš karą Ukrainoje, berods žiemą ir rudenį buvo kilę problemų tam tikrų tiekimo. Bet jos nebuvo tokios ženklios, kad turėtų didelės įtakos. Bet kai prasidėjo karas, akivaizdu, kad Ukraina užsidarė. Su Rusija ir Baltarusija mes patys nelabai norim dabar bendrauti. Vėlgi tai teko ieškoti naujų kelių. Tai balandį ir gegužę iš tikrųjų buvo tie mėnesiai, kur statybininkam buvo didžiausias iššūkis, o kaip kur gauti medžiagas, nes mes vėl pasijutom kaip senais gūdžiais sovietų laikais. Blokados laikais. Taip, kai nėra. Jo tiesiog nėra. Ar atstatėt tuos grandinės tas logistikos? Taip, aš norėčiau pažymėti, ką tas davė. Tas davė labai išaugino statybos kainas. Kai nėra medžiagų, tas, kas jas turi, parduoda kelis kartus brangiau ir tuo metu būtent ir pašoko visos statybų kainos į viršų. Statybų kainų didėjimas iššaukė lygiai tokią pat reakciją nekilnojimo turto rinkoje, nes tie, kurie stato būstą, jie suvokė, kad jie jau nepastatys už tokią kainą namų, už kurią pardavė prieš pusę metų jau tuos butus, nes butus pirkdavo tiesiog, Brėžiniuose. Taip, gaudavo statybos leidimą ir iš karto žmonės puola pirkti. Ir čia buvo tas didysis paradoksas, kai tie statytojai, kurie stato gyvenamus namus, jie suvokė, kad palaukit, čia mums jau arba tuoj bus bankrotas, arba mes turim kelti kainas. Ir tada įvyko tas dramatiškas atvejis, apie kurį jūs kalbate, kad būsto kainos šiandien pakilo į tokias aukštumas, kurių dar Lietuva nėra mačiusi. Ir būtent, kai kainos pakilo į Vilniui dabar vidutinį būsto kainą, naujo būsto kainą, jinai jau viršijo 3000 eurų už kvadratinį metrą. To nėra niekada buvę. Ir aišku, kad 3000 už kvadratinį metrą mokėti tikrai šiandien gali ne kiekvienas. Dar pridėkim tai, kad infliacija mus šiek tiek ir gazdina, ir dusina netgi, nes reikia pasiskaičiuoti, kiek liks
sumokėjus už elektrą, už kurią mokam 3 kartus daugiau, už šildymą, už kurį irgi mokam neadekvačiai aukštą kainą. Ir viską tą sudėjus, atsirado dar viena detalė, tai yra tai, kad Europos centrinis bankas padidino bazinės palūkanų normas. Tai yra, jeigu anksčiau bazinė palūkanų norma buvo neigiama arba galima sakyti nulinė, tai dabar jinai jau pakilo. Ir dabar reikės, imant iš banko kreditą, mokėti, na, ten saliginai nedaug, bet reikės mokėti daugiau. Ir turbūt visas šitas priežastis vainikuoja dar ir nesibaigiančios kalbos apie tai, kad kas mūsų laukia rudenį, visiškai nežinia, ar bus dar viena krizė, kokio jinai bus dydžio, gylio, sunkmetis gali ištikti dėl energijos kainų ir panašiai ir panašiai. Tai ko gero, ta nežinomybė labiausiai gazina žmonės. Tai be abejo, kol mes nesuvaldysim Lietuvoje infliacijos, kol nepradėsim kalbėti apie tai, kad viskas jau infliacija pradeda mažėti, tol iš tikrųjų, na, žmonėms bus labai neramu, o kai neramu, žmonės niekad nedaro didelių pirkinių. Ir čia būtent ir yra tos pagrindinės priežastys, dėl ko, na, šią vasarą iš tikrųjų mes nekilnojamo turto rinkoje Vilniuje išgyvenam, nu, tokį dramatišką. Bet vis tiek statistika rodo, kad toj vadinamoj antriniai rinkoje, kur žmonės perka būstą iš antrų rankų, kažkoks judėjimas vyksta, būtai perkami, tai gal tai rodo, kad tiesiog naujo būsto kaina yra neadekvačiai didelė. Tai antrinėje rinkoje senas būstas visada buvo pigesnis ir jisai bus pigesnis. Ir būtent pigesnį būstą dabar ir daugiau yra linkę pirkti žmonės, bet aš manau, kad tai yra laikina tendencija. Nes to seno, anksčiau statyto būsto eksploatacija yra ženkliai brangesnė. Ir dabar prie tų kainų tiek elektros, tiek šildymo, aš manau, kad, na, čia bus toks laikinas na, klausimų, problemų sprendimas. Labai įdomu, kiek laikinas, kiek tai gali trukti, kaip jūs įsivaizduojat, kada pirkėjai grįš iš atostogų? Tai turbūt Lietuvai grįš didžioji dalis iš atostogų rugsėjo mėnesį, nes vaikam tikriausiai reiks vėl grįžti į mokyklą. Tikiuosi, kad pandemijos nebus ir tikrai viskas vyks normaliai. Tai grįš iš atostogų ir tada tiesiog pamatysim ir sužinosim. Šiandieną burti ir sakyti, kad, pavyzdžiui, vat, rugsėjo ar spalio mėnesį atsigaus rinką, aš labai nedrįščiau to daryti, bet jeigu kalbėti taip daugiau realistiškai, aš manau, kad rinka gali atsigauti maždaug už pusmečio, tai galbūt kitų metų pavasarį arba netgi vasarą. Nes dabar yra ne tik prastos žinios apie infliaciją, apie būsto kainų augimą, bet yra viena kita ir gera naujiena. Tai yra, pavyzdžiui, metalo kainos jau krenta 3 mėnesius iš eilės. Medienos taip pat. Mediena taip pat. Na, dar mes turim tas kai kurias pozicijas, kurios dar kelia kainą. Nes, pavyzdžiui, ten yra toks gipso kartoninis pertvaros, gipso kartonas. Dar ketinama dar apšiltinimo medžiagom, kai kuriom keliamos kainos, bet jau didžioji tendencija matosi, kad vis tik tai mes jau buvom ant aukščiausio taško, piko, ir dabar jau pradėsim po truputį leisti žemyn. Tai ir papasakau nuodugniau šiek tiek, kiek tas kritimas, nuožulėjimas, koks jisai, kokio dydžio gali būti. Vis tiek žmonės, akivaizdu, dabar staptelėje, nes laukia ir tikisi, kad artėjant gal galimoms ten krizėms ir kaip jūs minėjot, reiškia, pamažu matyti, kad kai kurios statybinės medžiagos pinga, visi panašu, kad laukia, jog būstas gali atpikti. Tai ir jisai gali atpikti, ar yra tam pagrindo ir priežasčių, ir kiek gali atpikti. Jo, tai čia yra tokia labai gera frazė, kad būstas gali atpikti, bet tikimybė yra labai maža. Ko reikia, kad būstas atpiktų? Tai reikia 2 dedamųjų. Tai pirmas dalykas, kad sumažėtų medžiagų, žaliavų kainos ir kad atpiktų aplamai statybos darbai. Antras dedamasis tai yra, reiškia, kad pasiūla būsto būtų didesnė. Kodėl dabar šitos 2 didelės problemos šiandien nesisprendžia? Dėl pasiūlos pirmiausia pasakysiu, tai yra būsto pasiūla Vilniui jau 2 metai mažėja. Mažėja ne todėl, kad mes neturim projektų, mes neturim galimybių, dėl to, kad reikalavimai ir biurokratinės perteklinės kliūtys pasiekė irgi kosmosą. Tai yra, šiandien gauti statybos leidimą
yra be galo, be krašto sunku ir sudėtinga. Ir dėl to pasiūla šiuo metu yra du kartus mažesnė, negu jinai buvo prieš du metus. Ar galima manyti, kalbėti apie tai, kad nestabdoma dirbtinai tą pasiūlą? Aš manau, kad jinai stabdoma dirbtinai, bet netikslingai. Tai yra žmonės ar politikai ir vyriausybė dar nesuvokia, kad šitokia politika, kurią jie vykdo dabar, kad jinai yra žalinga Lietuvos žmonėm. Dar nesuvokia, aš manau, gal suvoks už metų, už dviejų, gal ir už penkių. Nes jeigu norim gerai gyventi, mums reikia daugiau visko daryti. Mums dabar to neleidžia. Neleidžia ir... O kokia yra tikimybė, kad, tarkim, jeigu leidimai statyboms, naujiems projektams būtų išduodami sparčiau, būtų mažiau biurokratinių įvairių kliūčių, tai. Kad ta pasiūla atsirastų didesnė? Ar čia vis dėlto nėra kažkokia manipuliacija, statistika? Ne, tikrai ne, nes yra daug projektų šiandien paruošta, jie guli tiesiog tie projektai, bet jie negauna statybos leidimų. Ir dėl absurdiškų, bet ten absurdiškiausių reikalavimų. Žinot, grinai biurokratiniai, dar kažką ten užregistruoti, dar kažkokią atnešk pažymą, dar padaryk kažkokius tyrimus. Ir jų be galo, be krašto tas sąrašas yra. Bet jeigu pasiūla didės, tai nekilnojamo turto vystytojai turės mažesnį pelną, tai irgi nesuinteresuoti gali būti. Ne visai. Na, bent jau aš kalbu, už save galiu kalbėti, tai mums įdomiau daryti didelės apyvartas ir dirbti su mažesnė marža ir tada aš daugiau uždirbu. Bet jeigu mes negalime to daryti, tai tiesiog labai sudėtinga išlaikyti komandą geras, kompanijos darbuotojas profesionalius išlaikyti, nes tiesiog pas žmonės dingsta motyvacija, jie nemato rezultatų, jie nemato pasiekimų ir kokią prasmę tada dirbti. Taip, bet aš dar sugrįšiu prie kito, reiškia, kaip minėjau, du dalykai turi pasikeisti. Tai turi padidėti pasiūlą, o pasiūlos mums dabar neleidžia biurokratai, Ir tokia, na, sakykime, valstybės politika šiai dienai. Kitas dalykas, kaip minėjau, medžiagos ir statybos darbai. Tai medžiagos mes matom, kad jau jos pasiekė viršų ir galima tikimybė, kad jos gali šiek tiek pamažėti, bet ten yra kita dedamoji statybos darbų, tai yra darbininkų darbo užmokestis. Kuris didėja nuolat. Kuris nuolat didėja ir jis didėja dėl vienos paprastos priežasties. Nes anksčiau mes turėjom didesnės galimybės įsivežti darbo jėgą iš Ukrainos, iš Baltarusijos. Dabar Ukraina uždaryta, Baltarusija nedraugiška mums valstybė ir tos darbo jėgos trūksta, labai trūksta. Ir vėlgi labai gaila, bet na, nei vyriausybė, nei mūsų politikai nenori padėti spręsti šitų problemų. Kažką ten simboliškai, žinot, papudruoja, sako, dabar bus lengviau, bet ką reiškia lengviau? Jūs galėtų realiai prisidėti prie to, kad žmonėms būstas būtų labiau įperkamas, vis dėlto apibendrinti, nes laidos laikas baigėsi keliais sakiniais. 3000, kaip jūs ir minėjot, eurų už kvadratą. Kas įperka tokį būstą šiandien Lietuvoje ir kaip jūs vertinat apskritai tokią vat situaciją? Jis tikrai neįperkamas tampa būstas Lietuvoje. Šiuo metu jis sunkiai įperkamas, bet reikėtų neužmiršti, kad dalis Lietuvos gyventojų gauna labai aukštas ir didelės pajamas. Dalis gyventojų turi sukaupę labai daug pinigų. Buvo visai neseniai 20 milijardų privačių asmenų sąskaitose Lietuvos bankuose, 20 milijardų. Tai velniškai dideli pinigai. Ir žmonės, kai mato infliaciją 20% nuvertėjimą pinigų, jie nori juos kažkur investuoti. Tai aš manau, kad pirmiausia tie žmonės, kurie yra sukaupę pinigų, jie nenorės, kad jie tie pinigai nuvertėtų ir tuos pinigus investuos ir toliau tą būstą nuomos. Tai nėra labai blogai, nes yra žmonių, kurie negali įpirkti būstą, bet jie turi kažkur gyventi. Tai bent viena galimybė bus įsinuomoti būstą. Kitiems žmonėm, kurie dar turėjo prieš metus galimybę įsigyti pakilus kainom, dabar jau tokios galimybės arba nėra, arba mažėja, tai jiems matomai, kad gali būti teks palaukti. Nes darbo jėgos trūkumas, kaip minėjau, daugelyje sektorių yra toks dramatiškas ir toks didelis, kad darbdaviai šiandien neturi kitos išeities, kai tik tai didinti atlyginimus. Pabaigai, pasakykit, atskleiskit, kiek žmonių jūsų pirkėjų ateina įsigyti būstą, neždamėsi grynus pinigus? Koks skaičius, koks procentas jų yra? Na, jeigu pas mūsų kompanijoje, tai apie 40% pirkėjų nesinaudoja banko paskolomis.
bet tik tai ten... Iš savo santaupų. Iš savo santaupų, bet nesineša grynais. Tai dar nėra taip blogai, ir čia gyvenam ne taip blogai. Ačiū Jums už pokalbį. Tai buvo Arvydas Avulis, bendrovės Haner vadovas. Dabar reklama, netrukus sugrįšime.